įvestas savaime, jeigu norite, yra ir sustabdytas laikas, ir matomas laikas. Viduramžiais miestas tapo laiko įsikūnijimu nuo tada, kai atsirado mechaninis laikrodis, ir nuo tada, kada bažnyčios varpai nustojo buvę vieninteliu ženklu, simbolizavusiu apie laiką. Anksčiau tik tai varpai kviesdavo žmonės į pamaldas ir tai buvo laiko paskelbimas. Atsiradus mechaniniam laikrodžiui, miestas tapo savojo laiko šeimininku. Miesto laikrodį iškilmingai paleisdavo burmistras, o nebe bažnyčia. Ir vėliau mes metame kitokią laiko simboliką. Miesto architektūra, besikeičiantis miesto kūnas, tapo laiko kaitos, laiko ir permainų simboliu.